vienas prastesnių rungtynių, jeigu pateisybei. Aišku, pirmoji rungtynių pusė mes tą įgyvom pranašumą, bet įgyvom pranašumą dėl to, kad padarėm tų kažkiek stopų ir galėjom užbėgti, žaisti savo tą krepšinį. Antroji rungtynių pusė mes įėjom labai tingiai ir gynybinė prasme ir labai savanaudiški polimo prasme, kas šiaip nustebino, mes tokie nesam, mes kamolių dalinamės. Ir tas persinešė į tai, kad vėl Lietkabelis labai konkurencinga komanda, jie nenorėjo antrų rungtynių iš eilės ASG arenoj pralošti didelių skirtumų, tas buvo čia prieš kelias savaitės prieš Vilkus. Tai žinojom, kad jie reaguos, dėja iki žaidėjų neprisikasim per didžią pertrauką. Ir jeigu mes, sakau, balandžio mėnesį esam tokie, kokie mes esam antroji rungtynių pusėj, tai ir jeigu žaidėjams tai nėra signalas ir jiems tai neįdomu, tai kažkas turi tą pasakyti, o tą aš sakau, nes tikrai pasirodė taip, kad pasirodė labai prastai ir priminė kažkiek KMT trečio kėlinio pradžią, kur prasileidom labai pigius taškus, patys polime pradėjom po vieną žaisti ir šitaip tos patyrusios komandos grįžta į rungtynės. Paskui rungtynių gale, aišku, turėjom gal daugiau jėgų, daugiau žaidėjų, tik dėl to šiandien ir laimėjom. Tu išsiminėjau, trečiojo kėlinio pradžioj, prabėgus kem 5 sekundėm, minutės pertraukėlę paėmėt, lyg tai turėtų būti signalas, bet nesuveikė. Kaip tada kitaip reikėtų šitą komandą, nežinau, išauklėti, kad jinai pabustų tokiais momentais? Turim daug treniruočių, ieškosim tos. Aš nežinau, kodėl mes turim švaisti tą timeoutą taip anksti, kaip žaidėjai nežino, kad iš 23 taškų šio laikiniam krepšinį yra labai lengva grįžti. Drąsiai sakau, pats nekontroliavau antroji rungtynių pusėje su tokia gynyba, su tokiu požiūriu gynybiniu, kokį mes įėjom ir to rungtynių polime nekontroliavo mūsų gyniai. Turim pasidalinti tą atsakomybę ir tai yra rimtas signalas mums. Labai tinkamų metų, aišku, pergalė yra visą laiką geriau negu pralaimėjimas, bet šiandien parodėm antroji rungtynių pusė nepagarbą savo. Kalbant trenerį apie tą pozityvesnę, pirmąją rungtynių dalį 69 taškai, ar esat matę kažką panašaus Europos krepšinį per tokį trumpą laiką, ar pirmas kartas, kai tokį rezultatyvumą pamatėte? Nelabai tas dažnas turbūt, gal čia daugiau už Atlanto tas, bet tiesiog gal atrodo, kad mes čia viską įmetėm, bet toli gražu ne, mes darėm ir kažkokius gynybinius topus, aišku, 46 taškai, berods Lietkabelis įmetė atrodo daug, bet čia jau ta kaip pasakyti, visiems žinoma taisyklė, kad kuo trumpesnės atakos, to daugiau tų atakų gausis abiem komandom, tai ir varžovas kažkiek mes, bet sakau, pirmoji rungtynių pusėj žaidėm tą ryto krepšinį, norimą ryto krepšinį, žinom, kad reaguos, bet patys išėjom, pasiėmėm tokį pusdienį laisvą antroji rungtynių pusėje. Treneri, kalbant apie pozityvius dalykus, Margeris Normantas šiandien sužaidė vienas geriausių sezono rungtynių. Ir na, ko labiausiai pasigedot aikštėje, kai Margeris buvo iškitęs iš rikiuotės ir buvo patyręs tą traumelę kojas? Lyderystės. Nes kalbant apie kitus mūsų lyderius, labai dažnai mes neteisingai reaguojam į nesėkmes polime. Mes persinešam į sekančią, paskui sekančią ir dar sekančią. Ir žiūrėkiau, 5 atakos, kurios įtakoja tavo kažkokį nesėkmingesnį epizodą polime. Tai yra labai blogas pavyzdys. Margeris jau tokiam amžiui yra, kur to dalyko išvengia. Jisai jau yra rimtesnis žaidėjas, negu jis buvo 3 metai atgal. Ir šiandien labai jisai mus patraukė tada, kada reikėjo. Visi jo išėjimai realiai buvo geri. Ir šiandien mums jisai nekliudė, nebuvo tų gynybinių klaidų kažkokių, palaikymas nuo suolo labai girdėjosi. Tai truko jo tą mėnesį, pripažinti reikia ir smagu, kad žaidėjas atsigauna. Treneri, truputį iš kitos operos, ryto jaunimas dabar FIBA čempionų lygos jaunimo finalą žaidžia. Kiek stebėt jų pasirodymą ir kiek galbūt stebina kai kurie atskiri žaidėjai, kurių galbūt nečiupinėjot šį sezoną iš arčiau? Stebėjau visas rungtynės išskyrus su Patrais, nežinau, kad ten bus viena krepši, tai labai labai patinka tą, ką mes turime, tai yra Gantas, tą, ką mes turime, tai jau Ignas Urbanas su mumis dažnokai sportuoja ir labai malonus surprizas yra Liutkevičius, point guardas, labai įdomus vaikis, tikrai augantis. Tas retas, reta pozicija, kuri yra, kaip pasakyti, Lietuvoj
Ir gal tikėkime, kad kažkas gausis iš jo. Pavyks laimėti Vilniečiam prieš Galatasaraydą? Labai tikimės, iš jau esam įsijungę. Jo, ir treneriai kitą savą. Ar šita nepagarba savo, šitas signalas gali atnešti kažkokių pokyčių komandai sudėties prasme? Tikrai ne. Treneriai kitą savaitę irgi vėl važiuoti į Kauną. Po praeitą kartą, na, kokia motivacija gali būti, na, pažaidėjos, na, po tokių, vat, irgi banguotų rungtynių, bet, na, grįžtant į tą patį Kauną, kur irgi praeitą kartą antroji pusė ten jau buvo balaganas irgi, kaip sakoma. Aš labai tikiuosi, kad tokios rungtynės žaidėjus kažkiek supurtis tą antroją rungtynių pusę ir mes bent jau ruošimės teisingai treniruočių metu. Yra dalykų, pripažinsiu, kur kaip treneriai mes galėtume išsireikalauti daugiau, tai ant to ir dirbsim, nes europiniam krepšiniai pražangos, jų selekcija, atranka, kada daryt, kada nedaryt, kada išvengt, yra didžiulė žaidimo dalis. Mes iki balandžio mėnesio to dar nedarom ir tai yra, tą sakau, atvirų tekstų žaidėjams ir... Ir, žinot, mes galim juos spaust, mes galim juos pušint, mes galim juos kažkur baust, bet aš manau, tai yra senamadiška ir žaidėjai turi irgi iš savęs jau ir patį save biškį papušinti ir šitoj vietoje elgtis žymiai protingiau ir brandžiau. Treneri Deividas Rivydis 16 taškų, bet 4 metimai iš 15. Kokie buvo akcentai prieš jį ir kaip pavyko jį pristabdyti? Jo, daug klipų mes rodėm iš praeitų rungtynių, iš tikrųjų iš praeitų paskutinių dviejų jo rungtynių, aišku, žinom stiprią ranką, žinom situacijas, iš kurio jisai pelno taškus, Lietkabelis yra labai palanki komanda, labai palanki terpė Deividui atsiskleis, nes daug tų off-screenų vadinamų žaidžia užtvaro be kamulio. Ir jis yra idealus žaidėjas tam, tai mūsų pagrindinis tikslas yra, aišku, jį stabdyti, lėtinti ir įvelti į tą tokį labiau kontaktinį krepšinį, ką darė. Manau, kad geriausiai šiandien su juo dirbo Radzevičius, inicijavo tikrai kontaktą anksti ir išmušinėjo iš jo išbėgimo linijų labai gerai ir Deividas priimdavo kamuolius ne ten, kur paprastai priema. Ir o ten, kur priėmė, gal nematė tiek daug to krepšio laisvo, kaip paprastai matydavo. Tai šiandien toksai buvo neblogas darbas, bet su kitais žaidėjais mes labai šiandien buvom žemam lygiai. It's hard to say something smart. It was already deja vu, like here, 3 weeks ago, but... We showed some reaction in second half. We showed that we can play basketball, and for me as a coach, it's still question why we look like this in first half, why we repeat that kind of game like we did against Wolves here. So this question for me. Buvo savotiškas dežavu, parodėme krepšinį antrame ketvirtyje, kad galime žaisti krepšinį ir iš esmės prieš tai savaitės turėjome ganėtinį analogišką situaciją.